Jau antram kurse, aš atsimenu, sėdėjom Pilies gatvėje ant bortelio, gėrimo alų ir taip, bet mūsų niekam nereikia. Nu taip, bet tai ką mes darom? Tai gal tą, ką mėgstam, gal pagrojom. Gal pagrojom, tai gal rytoj. Nu davai, vasarą, pagrojom. Tai taip gimė Liūdni slibinai, tiesiog iš tokio liūdno egzistencinio melancholiško sėdėjimo ant bortelio. Prieš laidą mes kalbėjom apie šimtas aš, Dominikai, naujas tai. Projektas. Kas tai, pasakok viską. Kad man jie gyveno 100 žmonių, kurie stumdosi viduj, nesutaria, turi skirtingas nuomonės, o sprendimą kartais reikia priimti kažkokį vieną. Tai mes jau dabar trečią klipą jau taip irgi rutuliojam. Tai tikiuosi pavyks išleisti. Ir... Gal mes galim pasižiūrėti nu, kažką? Kokį fragmentėlį, žinoma. Wow. Gerai. Žiūrėk, dar viena iš tavo asmenybių, kuri man yra asmeniškai labai miela, tai yra... Šuniuko augintojo. Jisai kažkaip atėjo pas mane, nu aš jį parsivežiau į namus ir turiu tokią didelę knygų lentyną ir jis taip atsisėdo ir taip pasižiūrėjo į tą knygų lentyną. Gal nu jis nenikas, jisai turėtų būti kažkoks gal tik su tėvavardžiu, žinai, tipo Nikolajus Aleksejevičius, ten tipo Petrovas. Kam buvo sudėtingiausia tau prisipažinti? Ar tai... Kam? Vis dėlto sudėtingiausia savo. Ta priimti faktą sudėtingiausia su savimi.